dėmesį tikrai ne TV3 žinios, o dėmesį TV3 Tenerife. Labai gerai čia. Ir bangų va tuoj bus. We'll be right back.
How deep is your love? Va. Ar matosi kas nors, kaip mes atostogaujam? Va. Ten yra pūlas. Čia yra sygis patamsinė, labai matos. Kinčin. Anita. Ainis. Arnes. Arnes, atsiprašau, Arnes. Andresas. Dainuoja seksofonistas. Labai gražu. Čilinam. Apartamentai. Dangaus. Pasaka. Su pasakišku vaizdu. Iš tikrųjų vandenynas ten, bet nesimato. Rojus vis dėlto yra. Rojus gerai. Pasaka. Ne atostogas, o pasaka.